Šiandien mes čia tam, kad pristatytumėm jums rezultatus vizito į Baltarusiją, į Minską, kuris vyko sausio 17-20 dienomis. Ir kartu su manimi šiandien yra Michailas Bugakovas, politologas, vienas iš iniciatorių Geros kaiminystės forumo. Taip pat šalia Kazimieras Juraitis, publicistas, filmų kūrėjas, laidų vedėjas, Geros kaiminystės forumo iniciatorių. Taip pat šalia manęs Algirdas Paleiskis, tai yra visuomeninio judėjimo Teisingumo aušra vadovas ir veidas pagrindinis. Ir aš Erika Švenčionienė. Dėkoju visiems Lietuvos žmonėms, kurie palaikė mus šitą mūsų kelionę. Pirmiausiai palaikė mūsų iniciatyvą, kai mes ją paskelbėm. Ir palaikė mus tiek moraliai, tiek finansiškai, nes be jų pagalbos šitą kelionę nebūtų įvykusi. Mums buvo labai svarbu žinoti, kad jinai reikalinga ir tos žinutės, kurios ėjo mums paskelbus žinią apie kelionę, tiesiog patvirtino, kad mes einam teisingų kelių ir pasakojo to mes tiesiog nuvykome į Minską. Tai trumpai būtų pagrindiniai dalykai, kągi mes nuveikėme. Svarbiausi susitikimai Minske tai buvo su Baltarusijos užsienio reikalų ministru Vladimiru Makėjum, su Aleksandru Savinych, Baltarusijos parlamento užsienio reikalų komisijos pirmininku, bei jo pavaduotoju Olegu Gaidukevičiumi. Aišku, vyko dar daug kitų susitikimų, mūsų dienos buvo labai įtemptos ir tikrai mes neturėjome laiko, sakykime, pasižvalgyti po Minską, nes tų susitikimų buvo daug su įvairiomis visuomenės grupėmis. Bet pagrindinė žinia, kurią mes parvykome ir parvežėme, aš manau, yra tokia, kad Baltarusija yra mūsų kaimynė ir jie yra visada pasiryžę su mumis draugauti. Visada jie labai gerbė tas mūsų bendras istorinės šaknis. Jie saugo pilis, saugo bendrą kultūrą, jie nebijo istorijos. Priešingai negu mes, jie nebijo istorijos ir ją saugo, nes be istorijos tauta yra niekas. Tauta, kuri negerbė savo istorijos, yra pasmerkta išlikimui. Tai yra išnykimui. Ir tai yra labai džiugu, kad pasekoje to jie mus priėmė kaip nevyriausybininkus, kaip žmonės, kurie atvykę su pilietinė misija, su geros kaiminystės misija. Mes nuvežėme žinią nuo visų mūsų žmonių, kad mes norime bendradarbiauti politinėje srityje, gal mes nesame specialistai, todėl svarbiausia tai yra buvo menas, tai yra svarbiausia muzika, tai yra svarbiausia bendravimas tarp įvairių pilietinių sluoksnių grupių, tai yra, taip pat mes palėtėme šiek tiek ir verslo klausimus. Mes nuvežėme žinią, kad jūs mūsų kaimynai ir mes norim gyventi kaiminiškai. Atgal gavom pačią svarbiausią žinią, kurią išsakė užsienio reikalų ministras, kad iš Baltarusijos teritorijos niekada į mūsų kaimynį šalį nebus ištransliuojama jokia agresija. Tai buvo iš tikrai labai svarbu ir tą noriu dar kartelį patvirtinti. Jūs negalite mūsų apšaukti Rusijos agentais, dar kažko Rusijos. Tai buvo ta žinia pasakyta Lietuvos žmonėms. Mes su jumis norime gyventi taikiai. Mes su jumis norime bendrauti lygiateisiškumo pagrindu. Tai reiškia išsaugant ir jūsų, ir mūsų suverenitetą, kad ir jų, ir mūsų vyriausybės pirmiausia dirbtų savo tautoms, savo tautos labui. Tiek ekonominiam labui, kad gerėtų finansinė ir socialinė padėtis, tiek politiniam labui, kad būtų užtikrintas tautos saugumas. Tai šitas svarbiausias žinias mes jums parvežėme ir dar konkrečius pasiūlymus, kuriuos gal pristatys Kazimieras. Tokia labai svarbi žinia ištransliuota, kuri per visus tuos lygius ėjo kaip leitmotyvas. Ir tą jūs beje pamatysit patys, nes visi tie buvo susitikimai filmuojami, netgi kai klausėm, gal ko nors galima, nelabai galima viešinti, ne, absoliučiai atviriai viską gali atrodyti, be jokių cenzūros, be jokių karpimų, be jokių tenai kupiūravimų, viską jūs patys pamatysit, kai tik apdorosim medžiagą, jūs pamatysit tą kanaluose Priežes, Kazimiero Juraičio, visuose pasiekimuose. Ir viena iš pagrindinių žinių buvo, kad nepaisant mūsų politikų valdžios, kai kada jie švelniai labai įsireiškia, neprotingų, nemotyvuotų, ten elgesio kažkokių, jie bet kada pasiruošė priimti bet kokiais lygiais tiek politikus, tiek visuomeninės organizacijas ir tęsti tolesnį dialogą. Dar kita žinia buvo ta, tarkim, ponas Gaidukevičius, tai yra pavaduotojas, ponas Savinych.
Ir jisai yra vienos didžiausias, tai yra vienintelės, tai yra 2 partijos yra pas jos parlamente, komunistų ir liberaldemokratų. Tai jis yra tos liberaldemokratų partijos pirmininkas. Tai antra žinia, jie kviečia 12 dieną, tai yra 12 vasario, bet kokias visuomeninės organizacijas, politinės partijas, jėgas atvažiuoti jų pasaulinį kongresą, tarptautinį, ne pasaulinį gal. Ten bus ir pabrėžta buvo, kad ypač daug Kinijos atstovų, ten bus ir visuomeninių organizacijų, ten bus galbūt, negarantavo, bet galbūt, nes pats prezidentas Aleksandras Grigorievičius Lukašenka. Tai štai antra žinia. Trečia žinia, kurią ištransliavo mums politikai, tai yra ta, čia jau nuo mūsų priklauso kada, kad jie kviečia verslą į kongresą. Be jokių apribojimų. Bet kokia sudėtimi, bus 100 žmonių, bus 200 žmonių. Ten yra mūsų verslininkų, su kuriais buvom susitikę, kadangi tas mūsų, toks maršas, taikos žygis šitas vyko gan stichiškai, tai mes nespėjom net pasiruošti, nėra informacijos, kiekgi tų mūsų verslininkų, bet nepaisant to, jie stebi tą mūsų informaciją ir jau atsiliepė kai kas. Tai papasakos ir mūsiškiai, kurie ten gyvena, labai daug lietuvių, kurie ten gyvena ir dirba ir dėl tam tikros informacinės blokados neturi galimybės papasakoti, kaip jiem ten sekasi. Tai mes tą visą ir pasiruošę per mūsų bendradarbiavimo eigoje parodyti, imti interviu, parodyti, išskleisti kiek įmanoma. Žodžiu, iš Baltarusijos pusės kuo nuoširdžiausias priėmimas, net nelabai būdingas politikam atvirumas, argumentuotas, logiškas, be jokios cenzūros. Kas yra svarbu, kad šita iniciatyva gimė pačiuose žmonėse. Aš tą stebėjau tiesiog savo akim. Ir konkrečiai galima pasakyti, autorė tai yra Erika Švenčionienė. Paprasta Lietuvos pilietė, 4 vaikų mama, kultūrininkė, pedagogė. Čia iniciatyva paprastų žmonių. Ir kodėl? Ogi todėl, kad mūsų valdžia 30 metų atsisako bendrauti su artimiausiais kaimynais. Ir jeigu valdžia mano, kad Lietuvos žmonės kvaili, tai tada šita valdžia yra, taip sakant, neprotinga. Lietuvos žmonės viską mato ir iš pačių apačių kyla, iš žmonių kyla šita iniciatyva. Man ir mano kolegom beliko tik tai palaikyti tą. Ir aš su mielu noru ir padėjau, ir ne tik aš, ir Michailas Bugakovas kaip politologas ir kiti. Tai prisirpo pačioj tautoj, pačioj liaudyje. Klausykit, ar įmanoma stebėti ramia sąžinė, ramia širdim, kai kapojami ekonominiai, politiniai saitai su visais, su rusais iš pradžių, paskui su baltarusais, su kinais dabar supykti, net sugebėjo su Kinija. Ir kiek aš suprantu, bus iniciatyvos plečiamos ir Kinijos atžvilgiu šiąją prasme. Neįmanoma taip. Aš nežinau, galbūt kažkas iš žurnalistų palaiko tokią iniciatyvą, tokias valdžios iniciatyvas, tai jūs galėsit klausimais tą pareikšti, bet tai šią prasme, man reikės, tai yra istorinis vizitas. Yra grinai istorinis vizitas, man neteko girdėti per 30 metų, kad piliečiai imtųsi iniciatyvos ir man atrodo, kad piliečiai ir toliau imsis tokių iniciatyvų tose vietose, kur valdžia elementariai kenkia Lietuvos žmonėms. Tiesiog kenkia, daro žalą, milijardinė žala bus po Kinijos šitų avantiūrų, ne Kinijos, bet Kinijos atžvilgių padarytų avantiūrų. Landsbergių bendruomenės, valdžios, kuri padarė. Laukia milijardiniai nuostoliai. Jau dabar mes skaitome apie tai spaudoje. Tai, kiek tai gali tęstis? Buvo susitikimai su taip vadinamu demokratinių jėgų apskritų stalu. Tai ten buvo ir daugiau, bet jų dabar lyderiui išrinktas Voskresenskis Jurijus. Jis žadėjo atvažiuoti, jie pasakojo, ką irgi be abejo įrašėm, irgi ištransliuosim, galėsit visi pamatyti. Tai yra evoliucija, ta bandymo perversmo ir kaip jie evoliucionavo per tą laiką. Jų tas supratimas, jų tas, jų visas tas evoliucija, pati keitimasis, kaita. Štai jie sutiko irgi atvažiuoti į Lietuvą, irgi pasidalinti, papasakoti Lietuvos žmonėm. Ir jų visų nuo viršaus iki apačios, stebina tas
tie revoliuciniai bandymai padaryti revoliuciją, tai atsiradė supratimas ir pasiūlymas, kur tu bežiūrėtum, ar nuo gatvėje vaikštai, klausi žmonės, ar aukščiausiai politikus kalbini, visur vienodai. Tik neikit Maidano keliu. Tik neikit Maidano keliu, nes visur, kur prasideda Maidanas, ten būna chaosas ir visur tik žlunga. Valstybės žlunga, nuo to pablogėja viskas. Tai jie visi pradedant politikais ir baigiant paprastai žmonėm tą kažkaip suprato, žiūrėdami ir ant savo kailio tą patyrė ir nori persirgti. Tik neikit Maidano keliu, eikit politiniu, taikiu keliu, ką jie deklaruoja, ant savo kailio patyrė ir mums linki, kad mes taikiai politiniam priemonėm susitvarkytum savo gyvenimą. Aš esu paprasta mama, paprasta moteris, gyvenusi iki tol savo gyvenimą, dažnai važiuodavusi į Baltarusiją. Pirmiausiai dėl to, kad ten yra kokybiški, nebrangus vaistai, po to dėl to, kad ten yra gera avalynė ir dėl to, kad ten yra gražus koncertai ir dėl to, kad ten buvo tokia graži visuomeninė veikla, tai buvo draugystė ir mes labai dažnai važiuodavom vieni pas kitus. Ir paskui, kai visą tai nutrūko, man tiesiog trūko to, iš tikrųjų man trūko pačiai ir aš drįsau užsakyti tą mintį, kad reikia nuvažiuoti paklausti, kodėl čia taip yra ir pasakyti, kad žmonės su žmonėmis draugauja. Man labai džiugu, kad vyriausybėje visi žmonės ištarė dar tą pačią bendrą frazę, kad tautos negali pyktis, gali pyktis vyriausybės. Dėl kažkokių nesutikimų, dėl kažkokių nesutarimų. Politika yra viena, o žmonių paprastų gyvenimas yra kita. Ir kaip pasakė užsienio reikalų ministras, kiek mes, sako, nerastume tarpusavį sutarimo su jūsų vyriausybė, mes niekada nejaučiame priešiškų jausmų jūsų žmonėms. Kitas dalykas, kad tai, kas rodoma mūsų žiniasklaidoje, yra geležinė uždanga. Tokia stipri geležinė uždanga, kad ten yra blogai, ten maži atlyginimai, ten prastos mašinos, ten prastas gyvenimo stovis. Žodžiu, kad ten žmonės gyvena blogai. Bet juk tai netiesa. Kaip kažkada tai buvo geležinė uždanga į vakarus, mums tai nepatiko. Mes to nenorėjome. Dabar mūsų valdžia padarė geležinę uždangą į Baltarusiją. Ir tai, kas tvirtinama, yra netiesa. Žmonės šypsosi. Parduotuvės visko pilnos, prekės tikrai labai gražios, labai kokybiškos. Jūsgi žinote, kad tiek ir baltarusiškas trikotažas vaikams, kur neleidžiami jokie priedai. Aš manau, kad tai moterims ypatingai yra įdomu. Tiek ir maisto produktai, jie yra žymiai geresni už mus, nes jie nori savo liaudžiai pateikti tiesiog švarų produktą, o mes priversti pirkti pigų europinį produktą, kurį mums siūlo, prievartą siūlo. Tai va čia mano toks požiūris kaip žmogaus, eilinio žmogaus, mamos, man yra skaudu, kad mes nebendradarbiaujam, man yra skaudu, kad mes, eiliniai žmonės, įvelti į tą karą, kurį paskelbė mūsų politikai kaimyniai. Man tai yra labai skaudu. Visi pareigūnai visur būdavo leitmotyvas. Mums reikalinga prolietuviška Lietuva, stipri Lietuva, su kuria galima lygiai teisiais pagrindais kalbėtis. Ir tas buvo nuskambėjo visais lygiais. Prolietuviška. Kol mes ten buvom, aišku, žiūrėjom, kas vyksta tinkluose, truputėlį vakarais turėjom laiko, labai nedaug, bet peržvelgdavom tas žinutes ir labai džiugu, kad labai didelė dalis žmonių siuntė mums pasveikinimus, linkėjimus. Ir ta maža dalelė, kuri sakė, o jūs tėvynės išdavikai. Ar žmonės, kurie važiuoja ir ieško taikaus, gražaus bendravimo su kaimynais, gali būti įvardinti tėvynės išdavikais? Ir ar taip galima būtų sakyti? Mesgi nevažiavom karo, mes nevažiavom išduoti Lietuvos, mes važiavom pasakyti, kad mes esam jūsų kaimynai, mūsų teritorijos šalia, mes visada šalia būsim. Ir norim gražaus, taikaus bendravimo. Ar už tai galima pasmerkti ką nors? Bet mes smerkėme vyriausybę, kuri neįdėjo jokių pastangų, kad mes gautume pigę elektros energiją siūlomą kaimynų, ko pasekoje komunaliniai mokesčiai būtų mažesni, ko pasekoje pagerėtų verslo sąlygos, nes iš karto atpigtų prekės. Mes kaltinam savo vyriausybę, kad dėka tų negerų santykių, kuriuos jie dabar traktuoja su kaimynais, nukenčiame mes. Pirmiausia, nukenčia eilinis Lietuvos gyventojas, eilinis darbininkas. Mums tai nepatinka ir mes turėjom ten nuvykti. Mes turim nutiesti kelius, mums jie yra būtini. Turėjome galimybę stebėti istorinį reiškinį. Pilietinės visuomenės atstovų vizitą į mūsų kaimyninę šalį, į Baltarusiją. Tas nepasitenkinimas
mūsų politinio elito vykdomų socialinių, ekonominių ir geopolitinių kursų, kuris kaupėsi ilgus metus visuomenėje, pagaliau prasiveržė. Ir prasiveržė jis vidaus politikoje, tai šeimų maršo mitingais, o užsienio politika, tokiu, nors ir ne mitinginio, kitokiu formatu, bet tokiu vizitu. Reikia pasakyti, kad mūsų žiniasklaida, kaip ir visuomenė, suskilo dėl šio vizito. Jeigu didžioji žiniasklaida, įvairūs dvaro politologai agresyviai labai, priešiškai sutiko tą vizitą, tai socialinėse tinkluose pakankamai daug, net dauguma labai teigiamų įvertinimų, komentarų. Man įstrigo vieno internauto komentaras apie šį vizitą. Jis parašė taip: gerai, kad genialūs dalykai daromi paprastai, žmogiškai ir suprantami. Kas gali būti paprasčiau, žmogiškiau, suprantamiau nei geri santykiai su kaimynais. Ir žinoma, su kaimynais reikia bendrauti. Jeigu valdžia sugadino santykius su visais beveik kaimynais, tai pilietinė visuomenė, paprasti žmonės imasi darbą juos atstatyti. Jie stato tvoras, mes bandome statyti tiltus. Konservatoriai mėgsta įvairius tokius gamtinius simbolius, ten, kaip sakoma liaudėje, nezabutkės, ten paukščiukus. Tai va čia pirma kregždutė, kuri apsuko ratą, įskrido tiesiai į jų kiemą. Tikėkime, kad čia ne paskutinė kregždutė, kad bus ir kitų vizitų į kitas šalis ir tas darbas tęsis. Tai kol kas tiek. Mes tai išsakėm ne vienam susitikime ir su žurnalistais, beje, žurnalistų palaikymas, aišku, buvo didelis, susidomėjimas didelis, tarp kitko neorganizuotas, nes jau mums esant tenai jau pasipylė skambučiai, derinimai, vis nieko prieš, jeigu bus daugiau žurnalistų. Natūraliai, aišku, buvo suorganizuota kažkiek, bet paskui natūralus dar susidomėjimas kilo didžiulis. Tai mes ten išsakėm ne vieną kartą, mes ketinam važiuoti, mūsų ketinimuose yra lankytis ir Rusijoje, ir Kinijoje, ir visur, kur tik tai kažką prigadina santykius tarp mūsų valstybių, tai yra mūsų valdžia ir antroji pusė. Visur mes ketinam važiuoti ir visur glaistyti tą įtampą, kurią sukėlė mūsų valdžia. Ką dar pasakė broliai rusai mūsų verslui, baltarusiai mūsų verslui, broliai slavai mūsų verslui. Jie pasakė, kad mes su jumis draugaujame, žinom, kad reikia gyventi šalia. Jeigu jūs labai nenorite mūsų, mes galim ir nebendrauti. Mes galim pasistatyti naują uostą, mes galim nesinaudoti jūsų geležinkeliais. Bet ar nuo to jūsų tautai bus geriau? Tai va čia reikia apie tai pagalvoti, ar nuo to bus geriau, jeigu mes atsitversim nuo jų turistų, nuo jų prekių, nuo mūsų prekių judėjimo į ten, nuo jų atvykimo čia, nuo mūsų vykimo ten. Ar tai yra naudinga mums? Ar tai yra naudinga paprastam žmogui? Aš noriu, kad išgirstų mus eilinis Lietuvos pilietis. Dabar yra pats metas pasirinkti savo poziciją. Ar mes norim draugauti su labai tolima Amerika? Labai tolima Amerika. Ar yra svarbiau būti čia taikoje su kaimynais? Dabar yra labai svarbu nubrėžti tas ribas ir jų nenukirsti. Viena uždanga, kuri mums buvo neskani, mes kaip ir ją atidarėme. Bet tuo pačiu panirome ir uždarėme vėl, atsidarimus pasistatėme kitą uždangą. Ar mums to reikia? Ar to reikia man, ar to reikia aplinkiniam žmonėm? Mieli Lietuvos žmonės, aš kviečiu jūs iš tikrųjų reaguoti, kalbėti, rašyti, sakyti. Mums reikia žinoti jūsų nuomonės, nes planuojame kelionę į Maskvą. Į kaiminę Rusiją mes norime aplankyti ir kitas kaiminės šalis ir norime patys sužinoti iš pirmų lūpų informaciją. Norime atvežti ją jums. Ir todėl mums labai svarbu, kad jūs ištransliuotumėt mums atgalinį ryšį. Mes norime jį žinoti. Ne tik tą ryšį, ten juos iškart
kur Žalimas, buvęs konstitucinio teisų pirmininkas, tokio lygio pareigūnai ir transliuoja štai, kolaborantai ten ir po komentarai prasipila. Tai ne tik šitas grasinančio pobūdžio žinutės, bet ir produktyvės, pozityvės kažkokias. O jų mes nebijom, ten tokių gąsdinimų pripratėm prie jų. O dėl verslo misijų gal galit pakonkretizuoti? Kaip, kada, ką daryti tiem, verslininkai, Dėl verslo misijų tai buvo pasakyta taip, kad yra priklauso tik nuo mūsų, bet jūs patys pamatysit nekupiruotus pokalbius. Ten nuo mūsų priklauso, kokio dydžio, kokio turinio bus, kokio plačios apimties tie verslininkai, bet ten yra visos galimybės, netgi klausim vietinių verslininkų, ar yra, tarkim, skirtumai tarp baltarusių ir lietuvių, nėra. Ir tas labai natūraliai skamba, kai klausim, gerai, o korupcija politinė. Ir taip jau norėjosi išgirsti, kad jau gal yra ten kažkokia ten korupcija. Ne, nėra. Dar labai svarbus tas buvo, kai mes vakare išeidavom į parduotuvę elementariai, pas vaistinę užbėgo ir tu eini ir susitinki eilinius žmonės ir žinau, kad aš prašiau nuolaidų kortelės parduotuvėje. Ir parduotuvė man mielai davė, aš paskui paprašiau vaistiniai tokios, pakankamai jaunos moters ir jinai taip pažiūrėjo, taigi jūs lietuviai su mumis draugauti nenorit. Ir man tai buvo skaudu, kad jinai mūsų vyriausybę sutapatino su tauta. Ir jinai jautėsi nuoskauda jos balse, jūs nenorit draugauti. Štai sakau, mes labai norim, todėl mes čia. Tai vat, kad nebūtų tos uždangos, tai mums reikia stengtis visiems. Kai kas net iš delegacijos narių negalėjo dalyvauti šioje konferencijoje, kadangi neturi galimybių pasų. Tai va Baltarusijoje jokių galimybių pasų nereikia, jokių privalomų skiepų, jokių žmonių segregacijos nėra. Taigi va toks diktatoriškas režimas. Tai reikia pasakyti, kad ten yra vidinė kova ir paskutinės tokia naujienas dėl kaukių, tarkim, pasakojo. Pradedant žmonėm, mesgi ne viską tikim ten, galvojama, gal ten propaganda, gal ten ką, tai paprastų žmonių gatvėje paklausinėjai. Bet buvo iš tikrųjų pas juos pasirodo toksai paskutinis skandalėlis su kaukėm, kad sveikatos apsaugos ministerija liepė visiems nešioti kaukės ir tą nugirdo prezidentas ir atėjus, jie taip tiesiai pasakojo, kai atėjo susirinko ministrai, tai sako, jūs be kaukių, o tai kam tautą verčiat? Maždaug. Ir liepė visiems kaukės nešioti tik savanoriškumo principu. Nors buvom ir pasienį, toks buvo, kadangi pasiklydom, grįžom per Gardiną. Ir ten pasienį žiūrim Baltarusiai be kaukių, nori su pareigūnu šnekėtis už stiklo, užsidė kaukę. O prezidentas sakė, kad savanoriškai, maža ką jisai sakė. Ir matėm patys, kaip privertė kaukę pareigūnų susidėti. Taip, kad ten nėra vienalyčiai tokie procesai, yra daugelypiai kaip ir visur. Bet ten yra toks jausmas, kad galutinė instancija prezidentas ir kai, gal čia legenda, nežinom, bet kai tik jo daina kažkokie negatyvais, kumščių trinkti į stalą ir padaro tvarką. Ir čia nuo mažiausio iki didžiausio per tą vertikalę tas jaučiasi, kad prezidentas tai yra palaikytojas tvarkos. Ir dabar jau, kas yra įdomu, darosi toks mylimas kaip garantas, o kitos pusės, aišku, nekenčiamas. Ir tas dar vienas leitmotyvas buvo visur. Tai yra Tikhanovskajos rėmimas ir kišimasis į jų valstybės reikalus per Tikhanovskają kaip kiršinimo tokį židinį, nes mes būtent netgi mums naktį ten ėjo žinutės, filmuką pažiūrėjom ten tam oficialiai, kur gyvenom, kaip jinai ragina, eikit, gadinkit biuletenius konstitucijas, tengi dabar vyksta konstitucijos referendumas dėl konstitucijos. Dėl to visų politikų darbotvarkė be galo įtempta ir tą, kad jie mums skyrė laiką, tai rodo, kiek jiem irgi svarbu tie geri santykiai, tą reikia suprasti. O nebus jūsų vizitas vienadienis, vienkartinis? Ar planuojat kažkokį tai pratesimą, kad sistemiškai kažkaip? Tikrai ne. Vėlgi pasiruošę ir kalnus reportažų daryti, ir kultūrinių renginių, ir tie patys verslininkų delegacija, kurie tik nuo mūsų priklauso. Mums leidžia apsilankyti ten visose erdvėse, mes galim ten važiuoti, pažiūrėti visus pageidaujamus objektus. Į atominę tikrai kviečiami žmonės, kviečiami ir specialistai, galima vykti, užduoti klausimus, domėtis. Mes galime lankyti atokiausius kaimelius ten, kur pageidaujama. Jie atviri visiškai, nebuvo jokios, sakykime, kad kažko nepasakys, kažko neparodys, jūs rinkitės ir važiuokit. Tai reiškia, žmonės pilnai atviri, jie neturi ko slėpti. Tarp kitko, vakar vyko, tai dar
prieš išvažiuojant. Tai yra apskritas stalas, žurnalistai įvairūs buvo ir ten analitikai dalyvavo, o dėl atominės stancijos šitos elektrinės, kai tik išėjo kalba, tai visi sako, nu ką darysi čia mes be Europos neišgyvensim, čia pinigai, čia finansavimas. Tai išdėstė labai paprastą planą, kas bus, jeigu mes imsime baltarusišką elektrą, kuriuose išnaudoja tik 40%. Vien dėl šitos elektros pigia kaina mes tapsime konkurencingi ir tas konkurencingumas ir perėjimas ant savos gamybos dėl pigių kaštų, o ne perpirktų iš kažkur kitur tos pačios energijos, perpirktos daug brangiau. Tai vien dėl tų pigių kaštų mes tapsime konkurencingi ir ten net milijardais galima įvertinti. Jo labiau jie ketina statyti ne tik ten, rusai ketina Kaliningradę statyti, tai mes turėtume džiaugtis, kad mes būsim apsupti tą pigią energiją, o ne burnoti ir pykti. Ir atsikratyti to, ką gauname vien todėl, kad esame kaimynai. Reikia tik vienintelio, nesipykti, būti žmonėm. Aš tada dar tokį labai norėčiau pasakyti pastebėjimą, kas tikriausiai bus įdomu žmonėms, turintiems mažesnės pajamas. Tai ir man buvo labai aktualu. Suprantat, Baltarusijoje nėra bedančių. Įsivaizduojat, ten nėra bedančių. Ten visi šypsosi plačiom šypsenom, nes valstybė rūpinasi tuo. Jie rūpinasi, kad žmonės turėtų dantis. Pasižiūrėkit, kas pas mus dedasi kaimuose, tai yra ir mano problema, nes aš turiu šeimoje dukrą sergančią ir savo finansų skiriu ten ir savo negaliu to leisti. Ten nėra, ten eina darbininkas, šlavėjas, jie eina ir šypsosi atvira šypsena. Tai yra didelė investicija į žmogų, tai yra labai didelė. Gal prie klausimų pereinam? Ar turit klausimų? Tos gal paskutinius 10 metų tik ir girdim, kad ten diktatūra, kad žmonės ten įkalinti. Kai aš suprantu ir girdžiu, kad vos nekalėjime sėdi. Pagal įsakymą eina į darbą, pagal įsakymą grįžta iš darbo. Tai klausimas, ar ten diktatūra? Ar tai rimtai čia, ten yra tai? Ar laisvi žmonės, laisvai vaikšto, daro ką nori, kalba ką nori? Ten yra tvirta ranka. Be abejo, ten yra autokratinis režimas, kai kuriais atvejais gal galima diktatūrą pavadinti, bet ten yra tokia, bet būtent ta diktatūra yra išvirsta į rūpestingą, griežto šeimininko tokį rūpestį, kad nebūtų betvarkės. Gal taip, nes ten analizavo jie ir tą promaidanišką, tai yra pagal Šarpo technologijas organizuojama tą visą perversmą. Kas tą daro, jie analizavo ir tas, kas inicijavo, kokios jėgos. Taip, ten yra tokios tvirtos rankos padėtis, yra pajautimas, ko jie tarp kitko žmonėm ir nepatinka, ten tarkim kai kuriem. Vienai patinka pusiai, tie, kurie nedalyvauja niekur, jiem labai gerai. Tie, kurie nori kažko, tai aišku nepatenkinti, nes po tų įvykių 20 metais yra dabar negalimi jokie susirinkimai, uždraustas vytis. Tai mes ant sienos irgi važiavom, iš naivumo vežėmės vėliavą, tą galvojom, nusifotografuosim ir dėl jos kilo incidentas, nes mes nežinojom, kad jinai uždrausta. Buvo bendras simbolis ir vėlgi lietuviška vėliava uždrausta, nes tenai su ta vėliava bandytas perversmas daryti pagal Šarpo technologijas. Nu, tai čia gali pykt, gali ne, bet ta tvirta jėga garantuoja jam stabilumą. Jeigu lygint Baltarusiją, ne kaip jūs sakot, žodžiu, tą režimą, tai Baltarusija ir Lietuva yra taip, kad Baltarusija yra geras šeimininkas, kuris sako, tai yra mano tautai, mano žemiai, mano žmonėms. Jie nesiskolina, jie gyvena, jie kuria ir klesti. Pas mus yra šeimininkai, kurie plėšosi tarpusavy visas pusės, ima skolas, tai yra blogo šeimininko pavyzdys pas mus, kuriam tas pats atrodo, kad rytojaus nebus. Mes paskendę skolose ir gero šeimininko pavyzdys Baltarusijoje. Jis sako, mes kūrėm, mes darom, mes taupom, tai yra mūsų gamyklos, tai yra visa tai, kas yra toje šalyje, yra jų pačių tautos, o kas yra mūsų šalyje, yra jau ne visai tautos. Tautos TV korespondentas Andrulinas Zenonas. Sakykite, bendraujant, gal delegacijos vadovai, bendraujant su užsienio reikalų ministru arba užsienio reikalų komiteto pirmininku, ar buvo kalbama apie tai, kad Lietuvoje yra toks poreikis piliečiams į Baltarusiją vykti be vizijų režimu. Ar buvo aptartas tas klausimas apskritai?
Taip, apie tai buvo kalbama ir kadangi tai buvo aktualu itin man aktualu, tai aš paklausiu, ar bent jau šiuo tokiu nesaugiu laikotarpiu būtų galima turėti bevizį tokį lengvą režimą, tiksliau palengvintos vizos režimą mamoms su neįgaliais vaikais. Nes nepaslaptis, kad mes važiuodame į jų sanatorijas, ten yra pigesnės paslaugos, yra kokybiškos, bet pigesnės. Tai va šitoje vietoje jie sakė taip, mes tikrai jums tas nuolaidas padarysim. O toliau sako, tai reikia, kad jūsų valstybė padarytų kažkokį žingsnį. Jie neskambina, nesidomi. Nes mes, sako, pasiruošę sėsti prie dialogo stalo ir kalbėtis. Ir tai visada įmanoma. Visada įmanoma. Galbūt net įmanomas tai, kad jie iš savo pusės galėtų tą padaryti bevizį režimą. Bet vėlgi tada traktuotų, kad griauna tenai, sakykime, šalies įvaizdį, nori papirkti piliečius. Ir dar jie taip pasakė, ar jūs kada nors jautėte, kad mes sakom, kad jūsų rinkimai blogi, kad pas jūs kažkas ne taip, kad ar jūs kada nors, mes važiavom pas jūs stebėtojais ir sakėm, kad tie rinkimai neteisėti, vien įmant liberalų partijos, Laisvės partijos patekimą, ne? Ten jis buvo toksai labai, kažkoks ant klaustuko, taip iki galo neįsiaiškintas. Baltarusiai galėjo teikti plačiai visuomeniai. Mes, sakė, niekada nesikišome jūsų vidaus politinius reikalus. Jūs gerbkit mus ir viskas bus gerai. Bet apie palengvintą vizų režimą būtent šitai visuomenės, šitam sluoksniui, taip mes kalbėjome, nes tai aktualu man. Dar komentaras į šitą temą. Kaip vyksta ten dialogai, mums ponas Makėjus papasakojo vieną epizodą. Tarkim, sako, prieš kelis mėnesius skambina užsienio reikalų ministras jūsų, господин Landsbergis, ponas Landsbergis. Ten reikėjo kažkokį dalyką aptarti. Kalbam apie susitikimą, susitarėm, kad susitikti, ponas Landsbergis sako, o kaip prognozuojama baigtis susitikimo, matyt neigiamai. Tai palauk, tai susitikim. Bet jeigu neigiamai, tai ne, tai tada nereikia ir susitikti. Tai kam tie susitikimai, jeigu galimai bus baigiamas, neigiamai, tai tada iš vis susitikti nereikia. Jie pečiais gūšioja nuo tokios diplomatijos, nes čia netelpa jokius remti. Iš ankstiniai nusistatymai, vykdymas kažkieno tai politikos komandinės, o dėl bevizio režimo, ką Erika sako, tai nuskambėjo kaip pažadas, bet dėl platesnių, tai be abejo yra šiek tiek ankstyva laukti, kad jie apipiltų mūsų dovanom, žinant mūsų tokį kiaulišką elgesį tiesiai šviesiai. Ir be to mūsų įgaliojimai yra visai kiti, jūs tai suprantat, kad tai turi atlikti mūsų valstybė, tai yra jos, būtent darbas, kurį jinai turi padaryti mūsų piliečių labai. Bet mes kaip piliečiai galime siūlyti savo siūlymus teikti tiek Lietuvos vyriausybė, tiek ir Baltarusijos vyriausybė. Ir galbūt po mūsų siūlymų, galbūt Baltarusiai palengvins tą vizų režimą, jeigu mes tikrai tą darysime aktyviau ir sistemiškai. Bet dar vieną mintį noriu pasakyti, kaip dirbęs diplomatijoje Lietuvos 10 metų. Matot, normaliai, jeigu Lietuvos diplomatija būtų normali, o ne labai priklausoma nuo Amerikos diplomatijos, tai tokie vizitai, tarkime, būtų ne mūsų daromi, o pono Landsbergio ir kitų ministrų. Ir būtų deramasi dėl mažesnių kainų elektros, dėl verslo misijų, dėl daugelio ekonominių dalykų, kurie būtų naudingi kiekvienam Lietuvos žmogui. Tačiau situacija dabar Lietuvoje yra tokia, kad mūsų diplomatija labai yra priklausoma nuo Amerikos diplomatijos. Ir Amerika, turim tą suprasti, jinai apie Lietuvos interesus galvoja gal 10 vietoje. Jai pirmiausiai rūpi jos santykiai su Rusija ir su Kinija. Ir tiesiog Amerika naudoja mūsų mažas valstybės, naudoja tam, kad apribotų vystimasi tiek Rusijos, tiek Kinijos. Ir todėl Taivano klausimas iškilo greičiausiai pačioje Amerikoje, ne Lietuvoje, ta idėja su Taivanu. Ir norisi, kad Lietuvos gyventojai suprastų, kad kol vykdys Lietuvos vyriausybė tą proamerikietišką liniją, tai yra maksimalaus konfliktavimo su rytų kaimynais, tol jinai pils vandenį ant Amerikos malūno. Bet ir rezultatas Lietuvos politikos Baltarusijos atžvilgiu, juk pažiūrėkit, koksai yra. 30 metų rėmė taip vadinama ten demokratinės jėgas Baltarusijoje. Ir kokį turi rezultatą Lietuvos ta politika? O rezultatas tas, kad Lietuva įstūmė dabar Baltarusiją į Rusijos
platesnį glėbį. Jokių demokratijų ten nepasiekė, vadinamųjų, o padarė tik tai taip, kad Baltarusija dabar dar glaudžiau bendradarbiaus su Rusija. Kitaip tariant, tai yra Lietuvos diplomatijos fiasko. O fiasko todėl, kad tai buvo neapgalvota amerikiečių politika kaitinti čia įtampas. Mūsų interesas yra kuo dažnesni piliečių kontaktai su Baltarusiais, kultūriniai kontaktai, ekonominiai kontaktai, nes kitaip kainos augs. Kainos jau auga ir elektros, ir šildymo, ir dar augs. Ir augs didžiuliai nuostoliai susipykus su Kinija, tą jau pripažįsta. Tai reikia rinktis galų gale. Čia klausimas. Sveiki, Vaidas Žemaitis, mūsų TV.lt. Mes žinom, kad daugelį metų Landsbergių konservatorių režimas tarpininkaudami mums pardavinėjo elektrą paprastiem buitinių vartotojams ir iš to krovėsi milijardinius pelnus ir jiems šiandien dienai to padaryti jau jie nebegali. Ar buvo kalbėta ten būtent apie elektrą, apie jos tiekimą ir apie elektros kainas, kokias galėtų Lietuva gauti be, tarkim, be konservatorių režimų, be tarpininkų, tiesiog jeigu Lietuva galėtų pirkti iš Baltarusijos ir kokios tai būtų kainos? Buvo minima ekspertiniam lygiai, aš tiesą sakant neprisimenu. Mes ištransliuosim tą tiesioginį įrašą ir tada pamatysim, bet ten buvo milijardinės sumos. Taip, bet jie pabrėžė patys, kad tai yra būtų realiai. Pigiau negu šiandien Lietuvoje elektra? Kelis kartus, kartais ir tos yra milijardinės sumos ir akivaizdžiai buvo pateikta, tiesiog aš ne ekspertas, mes nesam diplomatai, nesam ekspertai. Todėl parodysim tiesioginius įrašus, mes diplomatai per prievartą, kadangi nedirba darbo šito nedirba tie, kuriem privalu daryti. Todėl ir priversti esam tą daryti. Todėl, kai ištransliuosim tos įrašus, patys pažiūrėsit ir paklausysit. Jeigu galime dar vieną klausimą. Ar Baltarusija buvo kalbėta iš jų pusės, jie mato kažkokias perspektyvas, kad mūsų šalis atstatytų kažkokiais tai būdais santykius, nes jie dabar yra sugriauti iš mūsų pusės, o kaip Algirdas minėjo, galbūt labiau iš amerikiečių, nes mes atlieka mūsų politikai vasalų funkcijas atlieka labiau. Kokias jie mato perspektyvas, kaip tai galėtų būti, kaip tai būtų galima atstatyti šitos santykius sugriautus? Ar iš jų pusės buvo kažkokie pasiūlymai, kažkokios schemos, ką reikėtų daryti? Galbūt reikėtų ir visuomeniai į tą įsitraukti stipriau? Jie pasakė taip, kad mūsų vizitas juos labai pradžiugino ir jie tikisi, kad tai bus ilgalaikiai vizitai. Bet, kaip pasakė užsienio reikalų ministras, mes suprantam, kad vyriausybės žingsniai turi būti padaryti. Jie atviri, jie bus visada atviri. Mes klausėme, kaip rusiškai taip labai gražiai skamba, будет ли линия невозврата. Jisai pasakė, kad ta linija bus kaip... Negrįžtamumo riba. Taip, negrįžtamumo riba. Ir jisai pasakė taip, jeigu jūs tiesiog nepriimsite mūsų, neleisite mums naudoti savo geležinkeliais, mes tai padarysim aplinkiniu keliu. Jeigu jūs neleisite naudotis uostu, mes jį pasistatysime va šitose srityse. Jūsgi suprantat, kad sako, mes jau nebegrįšime atgal. Turėdami savo uostą, mes negrįšim į jūsų. Galbūt kažkur, jeigu valstybė, vyriausybė dels, tai bus. Bet tos linijos, tokios nukirstos linijos, niekada nebus, nes tauta yra amžina, o valdžios keičiasi. Bet kai mes spausdavom lygiai, kaip pats klausė, mes irgi norėjosi taip, na ką siūlot, tai jie pabrėžė visą laiką, kad suvereni valstybė negali kištis į kitos vidaus reikalus. Tai jie tą puikiai suprato, kad ir supranta, kad mes neįgalioti oficialiai kažkieno, kad tenai galimybės mūsų, mes tik žinios nešėjai. Bet šitas pokalbis apie točką nevazvratą, tai yra taškas negrįžtamas, tai kilo pokalbį dėl kalio trąšų. Tai jie ketina su rusais statyti Murmanske uostą, kur statyba truks 2-3 metus ir sako, suprantat juk, kad nebus tas vis tiek negrįžtamas, visą laiką reikia kalbėtis, bet mes turim suprast, kad jie natūraliai negrįž, nesvarbu, ką mes bešnekėtume, jeigu savo uostą pasistatys, tai svetimų naudotis, labdarą dalinti, kvaila, net tikėtis taip. Tai kuo greičiau reikia daryti žingsnius, kad nebūtų tas taškas peržengtas, nesvarbu, kad jie
ketinimus taikius ir geranoriškus transliuoja, bet čia jau nuo mūsų priklauso. Ką mes padarysim, kad jie nepasistatytų to uosto, bet mumis naudotųsi mūsų paslaugo. Mes darom dėja viską, kad būtų priešingai. Ir tikriausiai Lietuvos visuomenė turėtų žinoti, kokią puikią uosto rekonstrukciją mes būtume turėję, jeigu santykiai su Kinija nebūtų atsidūrę šitame dugne. Nes ta rekonstrukcija, kurią norėjo daryti kinų firma, tai tikrai buvo ypatinga Lietuvai ir tai būtų praplėtę to uosto veiklą ir mes būtumėm gavę papildomas lėšas. Aš jau nekalbu, aš nesu nei ekonomistė, nei finansininkė, bet ir paprastam žmogui, aišku, paprastam kaimo ūkininkui, aišku, kad tai yra daroma didžiulė žala dėl politinių ambicijų ir dėl to, kad vyriausybė negirdi tautos. Bet ir dar net ekspertiniam lygyje buvo, kas ir buvo labai įdomu, kai politikai pradeda šnekėti visai kitų stilių, negu mes pripratę prie mūsų politikų, kurie apskritai apsitveria. Nei klausimus atsakinėja, o neatsakinėja todėl, kad jie be galo nepatogus, negali tiesiog atsakyti logiškai. Tai buvo ir išsakyta elementari logika. Koks verslas investuos į nepatikimą partnerį? Na koks? Kur vieną dieną kontraktą sudaro, kitą dieną nutraukia. Ir ne dėl to, kad mano interesai remia, o kad kažkas liepia kažkam tai patogu. Dėl to buvo akcentuota prolietuviška Lietuva, kuri vadovaujasi savo interesais. O savo interesai tai yra logiški. Abipusė nauda. Viskas. Daugiau nėra kitų argumentų. Nauda abipusė. Bet kaip smagu mus išgirdo. Jie supranta, kaip Kazimieras sako, mes negalime įtakoti jūsų politikos, tiesiog nenorim būti jūsų priešais ir jūsų padaryti priešais. Viduje jūs turite tvarkytis patys, tik tai patys. Ir jie tikrai nenori kištis. Dar kartą pasakau, kad tai, kad jie pasakė, kad iš jų teritorijos niekada nebus agresijos į Lietuvos pusę, tai yra džiugi žinia. Bet tai, kaip mes lengvai, tiesiog paprastai bendravom, žmogiškai jie mus priėmė. Labai norėčiau, kad Gabrielius Landsbergis irgi išgirstų mus, šitą taikos geros kaiminystės formą. Aš norėčiau, kad jis išgirstų tiesiai iš mūsų lūpų tai, ką mes išgirdome ten, kad tai būtų, kad tai būtų svarbu ir jiems, matysime, kiek svarbu vyriausybei paprastų žmonių nuomonė, ant kiek jiems svarbu ta žinia, kurią mes ten sužinojom. Ir matysim, kokia pagarba Gabrielius Landsbergio į tautą. Ir galų gale pabaigai gal reikia pabaigti po to, ką pradėjom. 12 dieną kviečia didžiausią partiją, tai liberaldemokratų, kurios pirmininkas yra pavaduotojas užsienio reikalų komisijos parlamento. Tai yra aukščiausias yra pareigūnas, renkamas pareigūnas, kuris atsakingas už užsienio politiką parlamentinių lygmenių. Tai štai ta partija liberaldemokratų ir yra kviečiamus į tarptautinį kongresą 12 dieną, visas politinės jėgas, bet kokias, ar Seimo narius, ar ten, bet kokius politikus, visuomenininkus, prašom, važiuokit. Tai yra vasario, kad aš pasakiau. Tu pasakei 12. Žiūrėkit, mes neištransliavom vienos žinios, mes klausėm ten apie politinius kalinius. Aišku, mes pristatėm savo politinį kalinį. Ir, kaip mums pasakė, politinių kalinių pas mus nėra. Aišku, čia jūsų teismui tie žodžiai. Pas mus yra tokie žmonės, kurie kažką padarė prieš valstybę savo rankomis. Kažką sumušė, metė akmenį, sudegino automobilį, sudaužė policininką. Bet tokių kalinių kaip pas mus, kaip Algirdas Paleckis, pas juos nėra. Šiuo metu apie 800 žmonių. Apie 800 tą įvardino būtent Voskresenskis, ponas Voskresenskis, Jurijus, kuris atvažiuoti žadėjo čia, būtent tą, kur minėjom, tai yra 4 opozicinės partijos, kurios bandė suorganizuoti tą, jų revoliuciją. Tai jie dabar apsivienijo bendrą demokratinį stalą, pradėjo bendradarbiauti su valdžia ir jų pataisymus konstitucijai, sakosi, jau priėmė kai kurios pastoviai kartu posėdžiauna, bando bendrą projektą padaryti. Tai štai jie ketina atvažiuoti į Lietuvą ir papasakot patys, kaip tie procesai vyksta. Tai jie ir įvardino būtent, kad yra tokių suimtų žmonių, kurie to revoliucijos metu netyčia perėjo gatvę ir juos susėmė. Tai tokių yra nemažai, bendroji sumoje įvardina 800, kad tokie sėdi dabar. Ir jie patys galvoja, kad galbūt valdžia laukia,
kol jie baigsis tas referendumas, kad jie neramumų nekaltų, bet jie stengiasi juos išlaisvinti, bet jie visi kriminalizuoti, na štai ten akmenys kažkas mėtė, kažkas, na, administracija. Už konkrečius veiksmus. Huliganiški Už veiksmai. konkrečius huliganiškus veiksmus. Jo, ir tą galima analogiją pas mus, va, tas buvo rugpjūčio 10, ar kada čia buvo irgi panašus veiksmai. Na čia klausimas. Gal daugiau pasiūlymas, ne klausimas, neketinate, o gal tiesiog jau siūlau, pakvieskite į kitą kelionę ir žurnalistus iš Lietuvos, mano kolegas, arba jeigu toks būtų pageidavimas, truputėlį, kad anksčiau. Mielai. Labai mielai. Būtų ir prisijungti. Kviečiam visus žurnalistus, būsite priimti, patys pamatysit. Nu, aišku, kai Ir į forumą, ir į Kai forumą. mes buvom prieš 2 metus su Audrium Naku atominiai elektriniai, kur buvo iš mūsų delegacija, buvo 7 žmonės, mes buvom dviese nuo priežės ir nuo ekspertų ir ten dalyvavo ir žurnalistai iš Lietuvos. Jie grįžo, pateikė absoliučiai kitokią informaciją, negu ten mes matėm savo akim. Na tai irgi, žinot, nu būkit ne propagandistai, o žurnalistai. Žurnalistai yra 2 pusės, o ne viena tik propagandinė nuomonė. Tai čia. Bet tai mes mielai jūs kviečiame ir į tą verslo forumą ir manau, ir vasario 12 taip pat. Ir dar noriu pasakyti, kad tai visa informacija, kuri yra nufilmuota, medžiagos yra be galo daug, tai bus pateikta be cenzūros, jūs viską išgirsite patys ir tai bus pateikta kanaluose kur, Kazimierai? Kazimiero Juraičio, Priežės, nu visur, kur norit, imkit jūs. Prašom, visiems, be pribojimų. Ir Algirdo Paleckio. Algirdo Paleckio. Tai va, tai Mes norintys viešinam visur, važiuoti, kur mes pasiekiam. paliekam jums Nu ir koordinates. sekanti kelionė yra, aišku, verslininkus visus, didelius, mažus, bet kokiais lygiais. Organizuokimės, terminai ir grupės dydis priklauso tik nuo mūsų pačių. Taip, jie mums nepribojo. Jūs galite atvežti tokį kiekį verslininkų, kokį norite, kad jie gali užduoti visus klausimus, pasidomėti įvairiom verslo sritim. Žodžiu, mūsų kaimynai mums atviri ir jie tikrai yra geranoriški. Ir kaimynų mes nepakeisim. Bent jau paprasti Lietuvos žmonės tai žino, kad neišsinešsim savo teritorijos iš čia, čia buvom, čia būsim. Buvom labai gražų draugystės tarpą, dabar turim labai negražią uždangą, bet viskas keičiasi. Keičiasi valdžios, keičiasi požiūris į kaimynus. O kaiminystė gali būti gera ir į vakarus, ir į rytus. Kaip sakoma, artimas kaimynas geriau už tolimą giminaitį. Ačiū Jums labai. Dėkui. Dėkui. Taip, aš nebuvau namuose ir mano dar. O kodėl jūs klausimų neuždavėt? Galima paklausti. Čia operatoriai, čia ne žurnalistai. O kodėl jūsų žurnalistai neatvažiavo? Nėra, mes neturim. Paruoš komentarus kokius. Ne, tai perduokit jiem linkėjimus geriausius, mesgi ne kokie ten Jie žvėrys. bijo, kad juos pavadins liaudės priešais. Tai čia mes ne liaudės priešai. Galiu atsakyti. Būtumėm pabendravę. Jie filmuoja dabar, o paskui Ne jie savo darbą padarė. Taip, ačiū Jums, kad Bet- buvot kartu. Gerai. Jo, bet esmė kita, nu bendraukim kažkaip, tai perduokit tiem žmonėm, kad mes nebaisus, mes paprasti žmonės. Puikiai jie žino viską, kad mes nebaisus. Nu jo, bet... Tuo labiau, kad aš net namo neužsukau ir kaip matėt pradžioje labai jaudinausi, nes vat kol aš čia ruošiausi pradėti pradžią tos kalbos, man skambino viena dukrytė, kita viena mano dukrytė, kaip tik šiuo metu su didelio kojas trauma laukia operacijos, tai suprantate, ir jaudulys mano balse, aš dar net nepakalbėjau su savo šeima, o jūsų žurnalistai nerado laiko mums. Labai gaila. Gal kitą kartą pavyks. Gerai, ačiū. Gerai, buvo. ačiū visiems. laisvė ir demokratija uždraudė. Ai, šeimininkai, va. Labai vakar pergyvenau, po to jūs čia važiuojat, turėjot važiuoti dirbti. Tur pragmatina kažkur tai. Tikrai, taip ir buvo? Gal aš galvoju. Jei planuojate kartu vykti su mobilia forma į Rusiją, dar kažkur ten mūsų Man reikia taip sveikinti.